Šiandien padarysiu eksperimentą, ar erkės jau yra pabudusios. Eksperimentui ko reikia? Tiesiog balto audeklo ir mes turime lauką. Ir nežinau, ar šitame lauke yra erkių, bet pabandysime mes jų paieškoti. Ir iš tikrųjų ieškojimas yra paprastas. Paimam ir mes einam per patį žolę, taip įsivaizduotumėt, kad eina jūsų augintinis. Ir mes truputį galim paeiti, na ir kiek mes nuėjom, 5 metrus kokius, galim pabandyti pasižiūrėti, ar mes kažką pagavome. Šiuo atveju nei vienos erkės, apart vieno vabaliuko, nematau. Kągi, kartojam toliau. Gal erkių nėra? Nemanau. Tiesiog gal ir žolė, jinai dar tokia nėra labai ilga, bet šituose laukuose manau, kad tikrai turime kažką pagauti. Pabandom pasižiūrėti vėl. Nu va, ir mes turime vieną papuolusią erkę. Ateik. Štai eksperimentas yra pavykęs ir matome gyvą erkę, kurią mes tiesiog pagavome su audeklu, eidami per pievą. Manau, kad šitų erkių šitoje pievoje tikrai yra daug, kaip ir kiekvienoje kitoje pievoje. Tai bet kuriuo atveju jau pats laikas rūpintis augintiniais ir juos apsaugoti.